Va, pabandysiu parodyti pirtį, kuri pastatyta 2003 metais. Pirmą kartą įsimaudyta gal 2004 vasarą. Vat kaip jinai atrodo, tikra kaimiška pirtis. Ką galim dar iš šono va paeiti. Ten galima užlipti į viršų, kažkada tai po pirties net miegodavom. Mingailė parodys, atidarys. Va, ten atsidaro ir smėlis ant kraštų yra prispausta maišuose apšiltinimu ir spaliai. Yra ir meškerių. Taip, malkom čia yra susidėti. Rastai iš eglės medienos, sausuoliai buvo pirkti, kad pigiau būtų. Langelis mažas, suolas iš drebulės. Iš arčiau galim parodyti, kaip atrodo drebulės skiedrų stogas po 13 metų. Šita pusė iš pietryčių pusės. Būklė dar pakankamai gera. Einam, einam. Čia va vaikai dar prie durų. Daugirdas ir Mingailė. Slengstis iš akmenų. Taip, čia iš šitos pusės langelis yra vienas priepirčio. Apeisim, parodysim iš kitos pusės. Taip, langelis dar vienas yra malkom apkrautas priepirčio. Ir stogas, va dar jeigu matosi, iš šiaurės vakarinės pusės. Kaminas metalinis, buvęs prie krosnės. Parodysim paskui. Pamatai, nežinau ar matysis, betoniniai stulpeliai 6 ant kiekvieno rastų sandūros. Ir tiesiog laisvai tarpuose sudėti akmenys. Maždaug va taip viskas atrodo. Galima prilysti ir pažiūrėti, kas matosi po apačią. Po apačią matosi. Taip, vaizdas. Krosnės pamatas ir sijos grindim. Iš tų pačių apvalių rastų, kur ir sienos darytos. Ką, pabandom žiūrėti į vidų. Beje, pirtis yra 3x5 metrų. Tai durys, čia matosi tokie metaliniai kvadratiniai vamžiai, nes labai išsigaubė durys, tai vamžiai labai pataisė viską gerai, va ir viršui, irgi toks pats va, kvadratinis vamzdis. Durys, va rankenos, medinės, iš, tiesiog iš kadagio šakų. Ką dar, einam į vidų, priepirtis, maždaug 2x3 metrų, priepirtis atrodo taip, sienas iš kadagio, paprasti kabliukai štai tokie, visokios kepurės rankšluošiam kabinti, drabužiam, štai taip, čia varatu apsisukam, palei lubas. Lubos, jeigu atkreipėt, irgi paprasčiausios senoviškai voštinės lentos. Ką daliau galima pačioj peržiūrėti, suolus iš drebuliniai suolai, iš viengubo pjovimo drebulės. Taip, valangeliai, čia toks staliukas, arbatai. Ir ką, ir tiek turbūt, čia daugiau grindis yra iš paprastų. Eglės dvigubo pjovimo lentų. Va taip atrodo po 13 metų naudojimo. Praktiškai niekas nepasikeitė. Tik gal truputį patamsėjo palyginus su naujom. Dabar užeinam į pačią pirtį. Čia tamsiau. Gerokai gal prasčiau matosi. Ką pradedam nuo krosnės. Pat
Krosnis čia, jeigu matot, kas žino, kas nežino, gal mažai kas žino, yra Petrozavodsko gaminta krosnis ketinė. Žinoma, geras daiktas, tik tiek, kad nukopijuota nuo suomių. Jeigu neklystų nuo Aitos toks gamintojas ar modelis, irgi iš Ketaus išlieta. Šiaip labai patenkintas, krosnis gera. Internete daug kas skundžiasi, kad daug garų nuo jos, nes, kaip matot, aplinkui yra tas raudonas, tai bakas karštam vandenį. Kai gana greit užverda, prigaruoja daug karščio, tai nežinau, ar matysis. Aš paprastai labai išsprendžiau. Iš bako padariau skylę ir išvedžiau nerudijančio plieno gofruoto vamzdį į lauką. Ir visi garai išeina į lauką, kurios dar net panaudojo vaškų lydimui kartais. Dangtelį irgi truputį perdariau, va parodysiu. Uždėjau tokį nerudijančio plieno metalo gabalą, kad dangtelis sunkus, uždėjau silikoninės gumos tarpinę. Tai, kad užsandarintų ir garai tikrai visi eitų per va, tą vamzdį, kuris beje irgi yra padarytas su reguliuojamas, gali, jeigu nenori, užsukti. Va, šį čia va, paimu, užsuku, šitai pat suku, va, garas reguliuojamas. Čia va, karštui vandenį, vonelė, ir toliau pažiūrim, kas va, gultai. Irgi iš drebulės, viengubo pjovimų, truputį pašveistų. Net ne lentų, nežinau kaip čia pavadinti, dylėm vadina, ne lietuviškai gal. Apatinės iš vieno, viršutinė iš dviejų. Idealios, pirčiai idealios, vaikai užstoja, vat gaila, nesimato. O daug ir da sėdi. Sienos, va kaip atrodo, po 13 metų naudojimo. Beje, pirtį kūrenam praktiškai kiekvieną savaitę. Tai galit paskaičiuoti, kiek kartų jau čia buvo maudytas. Čia bus langas gal šviesu. Čia va kampe stovi šalto vandens bakas. Anksčiau stovėjo kubilas, bet kubilas supuvo po maždaug 10 metų, tai dabar truputį padariau šio laikiškiau. Nežinau, ar matysis, pabandysiu atidaryti. Viduje yra iš nerudijančio plieno skardos. Nesimato labai tamsu. Nesimato. Tiesiog yra iš nerudijančios skardos. Matosi jau truputį, aš matau. Pabandysiu telefonu pašviesti. Nu, vat gal su telefonu truputį, nežinau, nesvarbu. Paprasčiausiai iš nerudijančios plienos skardos bakas. Čia su kibirais prinešam, pripilam. Daugiai. Ir apačioji. Leidu, aš išdarau. Rankenėlė, iš kur įsileidžiam. Tai manau, tarnaus daug ilgiau negu kubilas medinis dabar. Čia valentinėlė muilui šampūnui padaryta irgi. Va, dabar grindis. Daug kas man sakė, kad grindis nelaikys, čia kas metų turės įkeisti medinės grindis. Iš tų pačių eglės dvigubo pjovimo lentų. Kaip va matot, po 13 metų naudojimo. Jos kaip tik tai spalva pasikeitė, kaip naujas. Niekas čia nesupuvo ir viskas labai gerai. O čia ir prausėmės. Žiemą stovi vonelė didelė. Vaikai maudosi, taškosi, taip kad šlapia čia būna. Tik po pirties, žinoma, išluostom, išdžiovinom. Ateičiai truputį patobulinčiau, padaryčiau iš maumedžio lendų be tarpų su nuolydžiais į vidurį. Gal laikui bėgant ir perdarysiu tokias grindis. Kol kas yra taip. Ką dar papasakot? Nu, bandau bendrą vaizdą parodyti, kad matytųsi pirtis. Termometras vadenčia. Aplinkaminas kardos. Kad netyčia neusidegtų ant tokių aliuminių vamzdelio gabaliukų paprasčiausiai. Ir ilgi sraigtai. Paprasta nerudijančio plieno skarda. Sija. Irgi iš natūralaus apvaliaus rasto. Apsaugota ir lubos. Apsaugotas toliau. Čia dar yra pat šone nuo krosnės. Dviguba nerudijančio plieno skarda irgi, va, jeigu matot. Aplinkui iš
palys sienas, nuo karščio apsauga. Tarpuose tarp krosnės ir skardos dar pridėta akmenys. Nu, tai maždaug taip, pamatas krosniai iš betono. Tai va tiek turbūt, ką dar galim, ką dar. Šaukštas vat kabo ant kabliuko, vandenį užmesti, kubiliuką va mingailį atnešė. Nu, dar kartą parodau, kaip atrodo pirtis. Pirtis super, ypatingai gera. Džiaugiuosi ir nesidžiaugiu. Ką, išeinam? Kodėl? Išeinam į priepirtį. Duris, jeigu atkreipia dėmesio, tokios truputį, bet aš stoviu. Va čia metras būtų 80, va čia kažkur tai, o nesimato, va metras 80. Duris ir į lauką irgi panašaus aukščio duris. Ką, einam į lauką, nežinau ar viską parodžiau. Čia ežeras, va lieptas, šoka maudytis. Baidarė. Nu ir va atsisuku, dar kartą parodau pirtį. Čia va Daugirdas stovi prie vonelės, kuri žiemą šaltų metu būna pirtį, vandens ir vaikai maudosi ant medinių grindų taškos ir kaip sakiau, per 13 metų visiškai nesupuvo. Dėl to, kad yra tarpai, per kuriuos pakankamai greit džiūsta viskas. Nu, sutinku, kad kai šaltoka yra ir stiprus vėjas, tai per tarpus truputį traukia, bet pirčiai šilumos tai vis tiek užtenka. Gal tai vaikam ant grindų sėdėti yra truputį per šaltą. O va tiesa, paminėsiu, kad pamatų žiemą, kai yra sniego, apkasu. Kad nebūtų tarpų, tai jeigu yra vėjas, tai net to vėjo per plyšius nesijaučia. Vienu žodžiu, labai puiki pirtis. Jeigu kam nors bus įdomu, papasakosiu daugiau, ar bus klausimų kažkokių, tai visada patarsiu. Tiesa, pasakysiu, kaina jos buvo. 2004 metais, visa pirtis, viskas. Kainavo 8000 litų. Čia ir su krosnim, su viskuo, langai, durys, rastai, darbas. Tai viskas buvo mano daryta, išskyrus rastus sukirto meistrai. Nu, langus, duris užsakiau pastalių padaryti iš mano medienos. Tai va tiek. Ačiū, kad žiūrėjot. Ir pabaigiam su lieptu ir ežeru. Geros dienos, geros pirties.